4 ryto, laikas keltis. Kaip sakau, kilometrai patys nenusimins. I know that you're curious, I know that you're strong. But life can be curious and things can go wrong. You go, you go. We're better off tomorrow, but who knows, who knows if we get joy or sorrow. Na ir štai, paskutinė naktis užsienyje užbaigta. O dabar už 3 km Lietuvos siena. So hard together and we might be lost but not forever. Eik tu sau. Less there's a lot you simply need to know. Aš Lietuvos sieną kirtau birželio 2 dieną, kai važiavau į Latviją. Ir vėl sekančią kartą ją kirtau gruodžio 16. Dabar. Dabar mano sąskaitoje 13512 km. Jūs net neįsivaizduojat. Nuo dabar Lietuvos žemė. It takes a bit of suffering, sleepless nights and wandering, before you make it safely to the end, the end. There's things in life you simply need to know, but sun and rain and trust in letting go. Nerealios nuotaikos, ta prasme, wow, kai žinai, kad visur aplinkui lietuviai, lietuviškos mašinos, lietuviški užrašai, kelio ženklai lietuviški, šunys lietuviški. Taip keista. Nors čia šiaip, nu, kaip ir visiškai kitas Lietuvos galas, kur niekad nesu net buvęs, bet jau tik atėsi savoj žemėj. Ir tas pats reljefas, nors atrodo, va, esam kaimynai su Lenkija, Latvija, nu bet vis tiek jau tik, kad čia Lietuva. Ridiculous, you're not even close. Don't wish for indifference, you're not one of
of those. We fall, but we always rise up through it all, it all. We get a little wiser. There's things in life you simply need to know, but sun and rain and trust in letting go. Važiuoju dar tenais prie Lietuvos sienos truputį arčiau. Važiuoju, važiuoju, žiūriu, fūra sustojus su avariniu. Nu, važiavau aš ją ir kitoje kelio pusėje, nežinau. Vyrukas stovi ten kažką prie šieno ir pradėjo rėkti, wow, liuksus iškėlė. Panašu, kad ir Lietuvos provincijose mane atpažįsta, aš irgi liuksą iškėliau, bet toliau numyniau, nes noriu šiandien atvykti į vietą su šviesa. Todėl ir kėliausi šiandien 4 ryto, nors buvo planas atsikelti 3 ryto, bet kadangi biškį per vėlai nuėjau miegoti, tai kėliausi 4. Bet rytoj kelsiuosi 3, tai tikrai, nes nemažai kilometrų. Tai kas nori, įdomu, kiek čia prisijungs su žmonių nuo Prienų ar nuo dar kažkur. Bet aš kažkokio didelio skaičiaus nesitikiu, nes visgi darbo diena, darbo valandos, tai labai geras kelias, tiesus, lygus ir dar vėjas į nugarą pučia, tai iš viso, kaip vėjas skrendu. You're strong, but life can be furious and things can go wrong. You go, you go, we're better off tomorrow, but who knows, who knows. Eina savo, tokia gražus ir niekur, niekur tokių nemačiau. Suomijai kažkas panašaus Suomijai, jo, bet ten daugiau už pelkyje. Daugiau už pelkyje, kalvelių yra, vienas kitas elnės vaikšto. Šiaip jo, panašu, bet Lietuva vis tiek truputį kitaip. Man buvo sakę, kad tokį pasakymą, aš jo net nežinojau, bet apie Suomijos miškus, kad, nu, Suomija yra magiška. Ir aš taip galvoju, čia turbūt sako tie, kurie nebuvo Lietuvoje Dzūkijos miškuose. Tai nes čia irgi tokia magija. Nes taip, jeigu taip lygintume su didžiosios, nu, Europos miškais, tai taip, Suomija truputį ant tuo įsiskiria savo tokiu mistiškumu ir panašiai. Tai manau, čia labai panašu kaip ir Lietuvos Dzūkijoje, Dzūkijos miškuose. Taip kad jeigu važiuojat į Suomiją, tai kažko stebuklingo nesitikėkit iš gamtos, labai panašu kaip čianais Dzūkijoje, aplink Merkinę, aplink Varėną. Tik bus daugiau pelkių ir žymiai, žymiai, žymiai daugiau uodų vasarą. Na ką, atvykau į Merkinę ir čia Nemonas. Aš čia plaukiau. Aš čia plaukiau su baidare prieš gerus metus. Bet kažkaip neatsimenu šito tilto. Geras. About sun and rain and trust in letting go. It takes a bit of suffering, sleepless nights and wandering, before you make it safely to the end. Nors Lietuvoje visi skundžiasi, kad tikrai daug medžių yra iškertama, daug miškų iškertama, visas girininkijos, na, pati žinot, tas visas paskutinės naujienas. Bet dabar važiuoju ir noriu pasidžiaugti,
kad šitos visos melsvos viršūnėlės tai nauji sodinukai, naujos pušelės. Čia atsodinėja viską. Ten visas laukas. Nes kiekviena viršūnėlė pažymėta melsvai, balsvai. Tai nu super. Čia tikrai šimtai jų, šimtai. Na bent tiek, nes pats kiek pastebėjau, kur iškerta, tai taip ir palieka, nieko neatsodina. Tai va čia va atsodina. There's things in life you simply need to know. Like sun and rain and trust in letting go. It takes a bit of suffering, sleepless nights and wandering, before you make it safely to the end. Ridiculous, you're not even close. Don't wish for indifference, you're not one of those. We fall, but we always rise up through it all, it all. We get a little wiser. There's things in life you simply need to know. Like sun and rain and trust in letting go. It takes a bit of suffering, sleepless nights and wandering, before you make it safely to the end. The end, the end. And if you ever wonder, there is nothing wrong with a little thunder. Things in life you simply need to know. About sun and rain and trust in letting go. Tobulas vakaras, tobulas. Aš šitą vietą, šitą vakarą jau buvau susiplanavęs prieš pusę metų. Prieš kelionę aš jau žinojau, kad čionais miegosiu. Tik žinoma, nežinau, koks bus oras. Bet va, oras leido užsikurt laužiuką, įsikept dešrelės ir pavakarot. Tiesą sakant, paskutinį kartą laužą kūriau birželio mėnesį Suomijoje. Po to nebeturėjau galimybių praktiškai, nes Norvegijai buvo ir drėgna, ir nei tų malkų kažkokių, labiau samonos. O dabar, ką, paskutinis vakaras, gruodžio 16. Jausmas lyg būtų ankstyvas pavasaris arba ruduo. Nepasakytum, kad gruodis. I know that you're curious, I know that you're strong. But life can be furious and things can go wrong. You go, you go. We're better off tomorrow, but who knows, who knows if we get joy or sorrow. Stay true to that fire in your heart and your soul. Don't drench your desire in what you can't control. We fly, try so hard together and we might.